Pradedam nuo pirmos realiai tokios, antra jau tema gaunasi čia jau, nes apkalbėjom, kur mes buvom. Tai dabar, kodėl mes buvom ir ką veikiam per tuos kelis mėnesius, man atrodo, laikas papasakoti. Bent jau dvi iš mūsų, ką veikia šitą laiką. Tai, kaip žinote, kažkoks pasidarė Eurotonų, subatonų būmas. Nežinau, kodėl vis taip dabar vyksta, ta prasme, aš pati nelabai suprantu, kodėl. Realiai tu buvai kaip ir pradininkė dabar šito viso bumo, nes šiaip seniau vykdavo subatonai, jau ten Helderis darydavo vasarą, aš dariau vasarą, Karolis pavasarį darė. Ir kažkaip ir buvo viskas nurimė ir dabar tu pradėjai daryti salusi. Ir pyst visi pradėjo daryti nuo tavęs. Bet čia tada buvo tas durnas sutapimas, kur 2 dienos, kai po 2 dienų, kai prasidėjo Sofijos Eurotonas, aš pradėjau savo, kurį buvau suplanavus gal mėnesį prieš. Ir tada pasižiūriu, ir man kažkas į chatą parašė, kad sako, taigi Sofija daro Eurotoną ir aš taip... Ir tada supratau, kad realiai po to jau aš buvau ta kaltininkė, nes nuo manęs po to pradėjo dar važiuoti. Sofija buvo pradininkė, tada aš netyčia prisijungiau ir tiesiog po manęs jau prasidėjo kažkoks tai malūnas. Bet tas keiščiausia, kad aš net neturėjau jo daryti. Jis net nebuvo realiai planuotas, nes realiai buvo po 48 valandų streamo. Sakiau, kad kiek surinksiu pinigėlių, tiek padarysiu streamą iškart po naujų, pachmelingą ir visą kitą. Kaip ten bus likę valandų. Jo, tai gavosi tos 6 valandos ir per tas 6 valandas žiūrovai sako, davai pakuriam tą tipo subatoną, eurotoną, tipo pizdu, tipo gal paeis. Tipo, sakau, aš dėl jūsų galiu, nes turiu galimybės kol kas. Sakau, galim pabandyti, tipo, žinai, bet aš nebuvau net nusiteikus, kad aš čia sėdėsiu tiek dienų. Tai realiai tiesiog įjungiau, viską parašiau ir tiesiog išėjo taip, kad prasidėjo tas Eurotonas, subatonas. Tai taip ir gausi, kad aš jį pradėjau, bet realiai jis net nebuvo mano planuotas ir net nebuvo minčių, kad taip bus, nes nesitikėjau, kad žmonės tikrai norės doneitinti man, kad aš sėdėčiau prie to kompo. Tikrai net negalvojau, bet išėjo kaip išėjo ir tiesiog sėdėjau tol, kol jį turėjo kažkas pinigų arba norėjo, kad aš sėdėčiau. Tai viskas dėl to, tai čia kiekvien žiūrovų dėka realiai. Ir po to pradėjo miglė, tada pamačiau, kad pradėjo ir kiti. Galbūt jie buvo irgi planavę ir tiesiog sutapo, o galbūt tiesiog pagavo tą hypą, kad vienam paeina, kitam paeina, trečiam paeina ir tiesiog prasidėtų toks ratas ir realiai iki dabar jis dar nesibaigęs. Jo, ir vis naujų žmonių pradeda Eurotonus ir Eurotonus. Tai nežinau, kada tai baigsis, bet labai atsiprašau, jeigu šitą šūdų malūną aš pradėjau. Nes kenčia realiai žiūrovų piniginės, bet aš tikrai to nesitikėjau, tikrai nenorėjau, tiesiog labai keistai jaučiuosi visą dabar šį laiką. Aš tai to prasme, realiai, jeigu būčiau pastebėjus, kad Sofija darė jau 2 diena Eurotoną, aš tikrai būčiau nedarius. Bet iš tos pusės, kad tiesiog būčiau norėjus, kad pabaigtų vienas, kad ir pati galėčiau stebėti, nes man pačiai įdomu buvo stebėti, ką Sofija veikia, nes labai įdomių veiklų buvo. Bet tada pajungiau jau per vėlai ir toks, kur nei šiandien, nei ten, ta prasme, ir viskas. Ir tada jau buvo tiesiog po laiko. Ir jo, aš irgi nesitikėjau, kad tiek laiko užsitęs. 27 dienas, man atrodo, maniškis užsitęsė. Nes ties 7 diena, man atrodo, kad buvo tik savaitę praėjus ir jau buvo likusios 10 sekundžių. Ir sukapsėjo laikrodis ir ant tos sekundės, kai buvo 0-0, gavos dar +5. Ir tipo, ir aš tada taip... Ir tada iš 5 valandų gavosi, 5 minučių gavosi 320 kažkelios valandas, kur vis dar nevirškinu šitos info ir tikrai nemaniau, kad tai bus, bet, gavos kaip gavos. Aišku, gavos gal ne taip, kaip aš norėjau, kaip vėlgi pasikartosiu, kiekvienas Eurotoną ir subatoną supranta skirtingai ir net neverta gilintis į tai, manau. Bet vieniem pakiša koją darbai, kitiems sveikata, kitiems dar kažkas, man šiuo atveju studijos ir aš negalėjau tiesiog visą laiką palikti įjungtą savo Eurotoną, nes turėdavau repeticijas, kurios vis dėlto man yra vis tiek svarbiau. Kad ir kaip bebūtų aš iš to pragyvent turėsiu. Ir jo, tai tada reikėdavo arba atjungti, arba rasti, kas pavaduos ir jo, tai taip gavosi. Bet vis tiek nemaniau, kad tai užsitęs beveik 30 dienų, kas man yra absoliučiai, sakau, neišneša galva. Bet buvo faina, buvo labai smagu.
po Eurotono baigiau streamus, bet kada nors sugrįšiu, manau, čia jau kita tema, tai nesigilinsiu per daug apie tai. O Goda daręs Eurotoną vasarą. Jo. Nu, pasako. Kaip tau sekės? Ten buvo įdomu, nes aš dariau su to idėja, kad aš turėjau kepą užsidėjus, kad aš noriu iki rugsėjo pabaigti, kad, nes man prasidėjo studijos, tai aš norėjau maišyti šitą... Turim. Jo, Helderį. Ir jo, ir kadangi turėjau tą kepą, tai ir, manau, ir nebuvo užbromto hypo tokio galbūt, kad, ai, čia vis tiek baigsis, tipo, nėra unlimited ir, žinai, tipo, ir tu žinai, kad turi baigtis. Ir jo, ir ten turėjo man gautis maždaug 2 savaitės, tai aš jau noriu ten laimėjus ir prasiiminau. Tai, ir jo, ir to Eurotono metu ir įvyko šiaip gerų dalykų. Tarkim, nu, kadangi aš turėjau tą ratą, tame rate buvo ir, kad atidarinėjau ten seso dėžes. Jo, ir tuo metu ateidavo labai dažnai Gedas Jessica Games į streamą palurkint. Ir jisai padaneitino tada 5 eurus. Ir už tos jo 5 eurus atidariau aš 2 dėžes ir iš vienos tos dėžės ištraukiau pirštinės, kurios buvo vertos 1600. Wow! Tai jo, tai šitas toks, vat, Subatono toks, kaip čia dabar... Laimėjimas, gal sakyčiau. Jo, tai va, tai dėl to dabar ir turiu ir naują kompą, dėl tų pirštinių. Ir taip, nu tai vis dėlto investavau visus tos pinigus į savo streaminimą, tai va. O nėra insane, kad, ta prasme, už žaislinės Tai sesto pirštinės tu gali realius pinigus gauti, tokius pinigus man atrodo, dėl to tas žaidimas ir nemiršta, nes atrodo šiaip Valorantas dabar, nu, labiau atrodo žaidžiamas, bet sesas nemiršta vien dėl to gamble, kad tu gali gamblint, kad tu gali užsidirbti iš to pinigus. Manau, kad ir niekad ir nemiršta žaidimas vien dėl to. Nes realiai tu už 2 eurus gali ten virš 1000 padaryti, kiti net ten tas pirštinės kokios nors ten, jeigu būtų factorinių, tai ten ir 7000 gali gauti šiandien, tai. Jo, nes taip, kai kurie iš to užsidirba, tai perka skinus ir parduoda dar brangiau jos. Man čia insane skamba. O gaila, kad per Valorantą to negalima daryti. Jo. Taip, per Valorantą tu realiai nusipirki ir jau turi. Jo, va, Flasheris įmetė klipą. Ir kas juokingiausia, kad kai aš jas ištraukiau, tuo metu buvau užsukus ratę, kad be kameros ir be mikrofono turi būti. Tai niekas negirdėjo mano reakcijos apart tų, kurie buvo Discord'e kartu su manim. Tai ten Gedas ir jo draugai. Tai girdisi maždaug, kad jie ten sako, o kas čia, mano ausis sprogo, nes aš tiesiog tipiau tuo metu. Na, bet čia visiškai adekvati reakcija į tokią... Jo, nes manau, kiekvienas mūsų būtų tokia sėdėjęs. Kai žinai, dar pasitrinę, tikrai nemeluoja. Jo, blam, bet sakau, ne, tai domai tikrai, nu, taip atrodo jo, bet jie šiaip panašiai malas populiarus yra. Cesas vien dėl savo majorų yra, pavyzdžiui, aš kad ir nežaidžiu Ceso, aš majorus žiūriu. Tai šitie renginiai Ceso yra, man rodos, įspūdingesni ir dar Valorantui yra dar kuo pasivyti. Bet ir aš ką ir Helderis parašė, aš tą norėjau sakyti, kad ir Twitch'ą tą patį įsijungus. Tai vien Valorantas, ne tik Lietuvos, ta prasme, aplinkoje, bet ir tie patys didžiausi užsienio streameriai irgi žaidžia realiai tik Valorantą, arba Valorantas yra vienas iš pagrindinių einamųjų tokių žaidimų. Manau, reikia tam laiko, kad ta prasme, Valorantas šiaip dar pakankamai naujas žaidimas negu CS. Jo. Beveik visus geimus išnešti. Dabar man atrodo visus. Nu, taip, ant max grafikos. Tai, o Playstacko buvo vienintelis pliusas, kad tu gali exclusive žaisti geimus. Jo. Tarkim, Last of Us gali žaisti, ko dar nėra išėję ant kompiuterio ir visokius toks ten šitą Ragnaroką ir taip toliau, ko nėra ant kompo. Jo. Tai aš irgi realiai buvau nusipirkus Playstacką tam, kad kadangi mano kompas buvo prastas, aš turėjau tuo metu iš vis laptopą, kurį dabar tik tai naudoju, kai kažkur išvažiuoju. Pavyzdžiui, pas tėvus ir jeigu matėt mano story, mano setupą, tai jo, ten mano yra senas kompas. O tu buvai kėlus, kaip tu su internetu ką darai? Nerodai šito, ta prasme, ten best. Nu, tai ką tu ten darai? Aš galiu papasakoti. Yra taip, kad pas mano tėvus labai sunkiai gaudo internetas dėl to, kad užstoja miškai. Ir realiai pas mus internetas ateina tik tai iš vieno stulpo. Bet tą stulpą eina ir visų kitų ten rajonų interneto visi tie
kažkokie tinklai. Na, aš labai nesigilinu, nelabai moku paaiškinti, bet esmė tame. Ir kai labai didelė apkrova gauna tas stulpas, tada labai sulėtėja visiems internetas. Ir gaunasi taip, kad to interneto labai sunku netgi realiai iš telefono negaliu žiūrėti su vaizdu streamu, turiu tik tai audio žiūrėti ir realiai, pavyzdžiui, ar Karolis streamina, ar Goda streamina, dažnai kiek būnu išvažiavus, tai jeigu noriu aš jų streamą žiūrėti, tai žiūrėti negaliu, bet galiu klausyti, tai aš dažniausiai tik tada klausau. Ne, nu tai prasideda. Reikia. Tai ir aš, kadangi išvažiavau pas tėvus savaitėj, tai man reikėjo kažką veikti. Pirmiausia, labai norėjau Valorantą žaisti, nors ir tas internetas labai prastas, bet jis, jeigu žaidi naktimis, jis yra geresnis, nes mažiau apkrovos gauna automatiškai. Tai tada galbūt ir išvežtų, bet mano pirma naktis įjungus laptopą ir įjungus Valorant siuntimą, tai gavosi greitis 0,1. Oh my god. Jėzus. Tas mažiausias, koks ten yra? Megabitai? Aš ne. Ne, aš neturiu vaikinų. Ne, megabaitas per sekundę, o dar mažesnis. Kas dar mažiau už megabaitą. Tai va toks greitis per sekundę. Tai matau, kad tą vakarą neatsisiųsiu. Taigi, ką dariau? Tai ką dariau? Kitą dieną su tėčiu pasakiau situaciją, kad negaliu net atsisiųsti Valoranto, nes jeigu atsisiųsiu, tai tipo galėčiau žaisti truputį su lagu, bet galėčiau žaisti naktim. Tai ką dariau? Mes dieną padarėm taip, kad atidarėm lanką, praleidom modemo laidą su visų modemu, jį pastatėm laukia ant sniego, ant stalo. Aš turiu šiaip fotkę, man atrodo. Taip, juokingai tą nuotrauką atrodė. Ir tada pagreitė internetas, nes kai laukia pastatai modemą, jis greičiau gaudo ir tada realiai siuntė 18 megabitų per sekundę. Tai čia yra wow, čia yra super jau greitis namuose. Tai man, pas mane šiaip irgi, kas nežinau, tiesiog yra modemas paprastas. Jis atrodė tiesiog taip. Oh my god. Ar man taip atrodė mano siuntimas? Nefokusuoja jo primažinkiškumą. Nu, jie. Va taip atrodė mano Valoranto siuntimas. Bля, ką? Bet siuntė 18 megabitų per sekundę ir jis atsisiuntė. Aš palaukiau. Bet po to kaip žaidėjai. Jo! Kartais pataikydavau vien tik tai dėl to, kad lagindavo. Ne, tai dar ne tas, tu žaidėjai be ausinių. Jo! Kadangi aš neturėjau Discordo kompiuterį dėl interneto greičio ir kompo laginimo, tai Discord'e kalbėjau su iPhone ausiniam tom įkišamom belaidėm ir vieną įsikišu, kad girdėčiau miglę, o ant viršaus ausinės bluetoothinės prie kompo. Realiai vieną ausim nieko negirdžiu, o kitą ausim turiu girdėti, kaip vaikšto priešai. Sako, jei ką, aš nieko negirdžiu. Jo. Pasakyk komsus. Man kai sakau, gerai. Gerai. Tai va, taip man buvo savaitėlė namuose, taip smagiai. Jo. Tai kaip žinot, gal pradėkime nuo to, kaip žinote, Miglė kol kas yra kaip ir buvus streamerė, jau nebe sama, bent jau kurį laiko, toliau bus nežinia, todėl kad ji labai susitelkus į mokslus, į savo studijas. Manau, jį pati gal labiau apie tai papasakos, tai leisiu jai pakalbėti. Jo. Tai aš po Eurotono savo monotoną nusprendžiau baigti savo karjerą, bent jau laikinai. Aišku, buvo daug skirtingų faktorių, bet vis tiek pagrindinis buvo mano studijos. Labas, Emili. Pagrindinis buvo mano studijos ir, kas nežino, tai studijuoju muzikos ir teatro akademijoje, Klaipėdos fakultete, apie kurį šiaip mažai kas žino, kad toks egzistuoja, bet Klaipėda irgi yra akadė. Tai va, ir šiaip labai intensyvios studijos. Labai. Nes atrodo, aš šiandien pasakojau Veronikai, kad sakau, mane tai biesina, kad žmonės, kurie eina į teatrą, gal
galvoja, kad aktoriai nieko neveikia ir tiesiog vaidina, nors iš tiesų už backgroundą yra daug daugiau. Ir jo, tai va, bakalaurui šiaip ruošiu spektaklį, net ne vieną, o 3. Tai 3 spektakliai, kaip minimum valandos trukmės, tai yra... Tai kaip vyksta jūsų tas bakalauras? Tai jūs, tarkim, darbo jokio nerašot, jūs tiesiog rašot? Rašom. Pas mus vyksta taip, kad mes turim parodyti spektaklį bent vieną ir apsigynimo darbe aprašyti minimum 2 vaidmenis per 4 metus, kuriuos padarai. Tai čia jau gali išsirinkti. Aš, pavyzdžiui, turėjau gal 5 ar 6, jeigu neklystu, daug turėjau tikrai vaidmenų. Aišku, ne visi buvo dabaigti, buvo ir tokių, kurie tiesiog neišėjo į finalinį produktą ir reikėjo nutraukti, bet dabar jau ties 4 metais turiu pakankamai ir 2, kad galėčiau parašyti. Tai va, tai savo darbui ruošiu monospektaklį, kur vaidinu viena. Kas irgi yra savas challenge'as, nes vienai, nes tu įsivaizduok, valandą turi išlaikyti dėmesį žmogaus. Jo, mes darydom tokius dalykus, aš irgi lankiau teatrą, tai mes irgi darydom. Jo. Nu ir kaip? Tai mes darydom irgi tokius, kad tu turi pasiruošti kokį, 10 minučių, tarkim, tokį monospektaklį. Etiudą, jo, kaip vadinama, tai kur vienas irgi vaidini, tai čia tokia kaip praktika būdavo. O jums duodavo temas ar duodavo... Gali ir pats atsirinkti, tu gali pagal temą. O tai... Geras, aš nežinojau. Aš irgi nežinau, šitą naujas faktas. Tiesiog, naujas faktas apie Godą. Ne, aš tik šiandien sužinojau, kad muzikalkę baigėjai, ta prasme, tai teatras man iš viso yra siurprizas. Tai va, tai jo, sunku tikrai, nes tu gauni pliką tekstą ir jau kas po to, tai yra, nu va, tu supranti, nes pasirodo buvai, tai dabar supranti mane iš artimiau kažkaip. Bet jo, sunku, nes tu turi, nu bent jau mano atveju, kadangi mūsų režisierius, kurso vadovas labai užsiėmęs, turės premjerą Vilniuje dabar šį mėnesį, tai Barbarai, spektaklis jaunimo teatre, influencinu, geras turėtų būti, nemačiau, bet turėtų būti. Išgirdau Monik. Tai va, tai turėtų būti cool visai. Žiūrėjau, kad nesigirdės. Aš negaliu, man tą muziką žiauriai pramušė. Tai va, ir jo, tai kadangi nėra režisieriaus, kadangi jis dirba, tai turiu daryti labai daug ką pati. Tai kontaktuoju tiesiog su scenografė, kuri baigus scenografiją ir padeda visais aplinkybių klausimais, kaip tai perteikti scenoj įdomiai, kad nebūčiau tiesiog viena aš scenoj, sveiki, aš Nataša šiuo atveju, pralysk. Nataša šiuo atveju ir tipo darau tai, ką reikia. Va, taip. Tai va, ir jo, po to ruošiam kitą spektaklį kartu, Vyšnių Soda, jeigu žino tokią pjesę. Ten yra jau kiti dalykai, nes per 4 metus neteko normaliai vaidinti dramos kūrinio su komanda, tai pirmą kartą šitą darau, kas irgi yra labai įdomu. Ir visą tai reikalauja laiko. Kas buvot mano Eurotone, žinot, kad kartais reikėdavo ir nuo 8 ryto iki 9 vakaro repetuoti, nes tiesiog nebūdavo pasirinkimo. Gauni vieną pertrauką dienoje ir tai pasitenkinė, jeigu tą vieną gauni, greitai užkandi parūkai, viskas orai toliau dirbti. Ir jo, tai tikrai nelengva, labai išvargina emociškai, nes vis tiek personažo kūrimui turi pasidaryti visų pirma raštišką apibūdinimą ir aš pasakoju irgi vėlgi Veronikai šiandien, kad sakau, reikia žinoti, ant kokios pagalbės miega personažas, kokie tėvai buvo, ką valgė vaikystėje, ką valgo dabar, kokios alergijos. Tu visą tai turi susikurt, nes tai tu turi realiai susikurt gyvą žmogų, tu visą priešistorę ir visų gyvenimų, kad tu jį galėtum kažkaip į save įsileisti po truputį. O tai, pavyzdžiui, nebūtų lengviau tiesiog, pavyzdžiui, paimti kokio draugo gyvenimo ir realiai tu viską informaciją turi apie jį žinai, tipo vaidinti realiai kaip draugo tavo. Aš esu tai darius, bandžius tai daryti, bet tai nepasiteisinu. Ne? Tipo vis tiek turi prikurt. Ir šiaip kažkaip nefaina, kai pažįstamo gyvenimo imi kažkaip atrodo, kad kažką neteisingo darai, tada kažkaip noris padaryti viską nuo skrečio, iš naujo, viską naujai susikuri, susidėlioji ir tada kažkaip vis tiek lengviau viskas einas. Tai va, o kas po bakalauro, dažnai šiaip gaunu šitą klausimą ir iš šeimos, ir iš draugų, sako, nu va, viskas, bakalauras, tipo Liepos mėnesį diplomas rankose, ką tada? Nežinau.
Aš jai sakau, Nežinau. į kiną reikia ją leisti ir viskas. Jo, Veronika sako, kad aš kine turėčiau dirbti, bet sakau, dar Lietuva nepribrendo mano tipažui kol kas. Visą laiką yra Jo. užsienis. Užsienis šiaip yra, man nekartą sakė, kad reikėtų užsienį vaidinti dėl to, kad labai gerą anglų kalbą turiu. Holivudą. Holivudą gal biški dar per toli, bet į kokią Lenkiją būtų jau gerai. Bet jo, bet kinas yra toks dalykas, kur labai šiaip sunku į jį patekti, turi turėti pažintis. Jo. Teatras be pažinčių yra... Aplamai, bet kokią specialybę, tarkim, ir mediciną paėmus, nu, tu turi irgi pažinti. turėti. Tai čia realiai su visom tas pats, tiesiog, kad teatre visi vieni kitus pažįsta. Jo. Ir man atrodo, didžiausias šokas man buvo įstojus, kai aš po truputį pradėjau susipažinti su savo realiai idolais visais. Aha. Tiek teatre, tiek kine, kur tipo, aš labai artimai, nu ne labai artimai, bet bendrauju su Kirilu Glušajevu ir Audrium Bružu. Tai Bružas, visi žino, manau, Bružą, kitas kampas, visa kompanija tikrai artimai bendradarbiaujam, tai labai kažkaip keista, kai tu turi iš žiūrovo pereiti kolegą. Ir šitas pereimas, kai tu jau gali šitą žmogų, kurį tu taip, sakykim, garbinai, kreiptis tu, yra toks, kur liežuvis kartais sunkiai, žinai, apsiverčia ir atrodo labai, labai keista. Tai va, bet faina, šiaip industrija, aišku, yra ir daug toksiškų dalykų, kas žino teatrą, stebė teatrą, manau, matot, kas vyksta su nacionaliniu dramos teatru ir su operos ir baleto teatru, labai baisus dalykai, dramos ir taip toliau, bet tai nesigilinsiu, jeigu norit, galit paskaityti Menų faktūrą, kur šiaip labai fainų straipsnių yra apie ne tik teatrą, bet šiaip apie meną aplamai. Ir jo, tai tos dramos yra... Tu geriau žinai, ką papasakoti. Nu, Kur aš klausiu, man buvo, tipo, apie tos momentus, kai, pavyzdžiui, žmonės kine mušasi, nu ir teatre būna to, ir, pavyzdžiui, kai būna sekso scenos, papasakok apie nuogus vyrus. žodžiu, aš vakar buvau spektaklį, Storas sąsiuvinis, labas Tronai, buvau Storas sąsiuvinis premjera Klaipėdos dramos teatre. Ir ten buvo tikrai daug ir sekso scenų, ir šiaip nuogybių, buvo nuogi vyrai, nuogos moteris ir buvo toks, nenoriu šito daryti, bet kažkada reikės. Tai Sofija tada paklausė ir sako, tai blemo, tai kaip tai veikia, pavyzdžiui, jeigu mušate scenai, tai ar mušatės iš tikrųjų? Tai atsakymas yra taip, mes mušamės iš tikrųjų, bet tiesiog mes esame išmokinti technikos, į kurią kūno vietą spiriant žmogus nejaučia skausmo. Ja. Ir tipo, jeigu tu nepataikai, tai tada jau tavo problema. Ir aš pasakojau šiandien istoriją tokią, kad turėjau dabar premjerą kaip tik Eurotono metu, kur man reikia duoti pliūchą kitam aktoriui, bet tokią riebę pliūchą iš visos rankos ir režisierius sako, ir kai trenki pliūchą, tu netrenki iš tikrųjų. Okay. Tipo, kito aktoriaus atsakomybė yra laiku pastatyti čia ranką, kad tu paduotum pitaką. Ir tada jis sureaguoja, ir viskas. Okay. Ir tada fake. Smart. Jo, ir tai atkalus, tipo, tai gaunas labai lengvai ir mes abu žinojom šitą techniką ir mes pasakom, cool, gučia. Išdaviau tas paslaptis dabar. Ne, tai palauk. Ir tada vienoje repeticijai sako, davai duok kiek gali. Okay. Taip, aš jį sykį noriu, nes aš visada atsargiai duodavau taip švelniai, kad, žinai, repeticija, nu, tipo, nenoriu muš žmogaus, jeigu netyčia nepataikyčiau. Su nuogybėm ir sekso scenom. Jo, šitą papasakok, įdomu. Žodžiu, teatre kaip ir kine yra tas pats, kad šiaip teatre dažniausiai nenaudoja apsaugų, apie kurias pasakojau, kine tai naudojamos apsaugos, kūno spalvos, pavyzdžiui, moterims gali būti stringai, arba lipni juosta kūno spalvos tiesiog, kuri uždengia, sakykime, šiuo atveju apatinę kūno dalį. O vyram yra kojinės specialios, kurios užsideda tiesiog ant tos vietos ir yra sutvirtinamos irgi su kūno spalvos juosta. Vakar spektaklio metu aš viską mačiau pilnai, nes teatre dažniausiai sekso scenų šiaip retai būna, arba jos būna uždengtos paklodė, tai tipo, jie gali būti nuogi visiškai, bet jie nieko nedaro, tiesiog gali trintis į koją. Tipo. Bet vakar nebuvo trinimosi, bet buvo tiesiog nusiimti visi rūbai ir viskas pilnu frontu ir aš taip, gerbiu. Labai juokinga, kaip vyksta pasiruošimas prieš ir po spektaklį. Nes visada prie spektaklį, aplamai aktoriai gauna savo kambarėlius, kur ta prasme jie gali persirenginėti, daryti make-upus, plaukus,
Ir ten yra tiesiog kambariukas, kuriam visi čilina. Labas, labukai. Ir jo, ir visko būna. Aš kadangi dar studijuoju, tai man netenka su tokiais dalykais susidurti, bet žinau, kad būna ir... Atsiprašau. Mėgstu judėti. Ir tik Jaučiu, trinasi čia į mane, jau vaidina, trinasi čia prie mane. Nedalaus prasidariau, nupasakokit. Nu, čia nėra nieko labai tokio kontroversiško, bet tiesiog labai įdomu matyti savo kolegas prieš spektaklį, kai visi jaudinasi ir visi sėdi tam kambariuke ir kas vienas, kas gali rūkyti, kas kitas tenai muzikos klausos, trečias tenai medituoja, ketvirtas tenai dar kažką daro. Vienas mano kursiokas visada, pavyzdžiui, daro meditaciją prieš spektaklį. Okay. Ir tai yra cool, nes jis susikaupia ir jisai, ta prasme, iš vidaus būna pilnai pasiruošęs. Tai va, aš asmeniškai muzikos klausaus arba tvarkau kompiuterį, tai man kažkaip mane labiausiai nuramina ir aišku kartojuosi tekstą arba muziką dažniausiu atveju. Pavyzdžiui, prieš mano monospektaklį, kurį aš jau rodžiau 2 kartus, tai kadangi viena vaidinu ir būnu viena, tai labai sunku vaidmenį turiu neįvaikintos, iš tikrųjų uždarytos kalėjime išvaikiname mergaitės, kuri nužudė vaikiną iš pavydo. Tai aš netgi buvau padarius taip, čia yra aišku mano pasirinkimas ir aš nieko negaliu dėl to kaltinti, bet aš atsidaužiau krumplius. Atsidaužiau krumplius į sieną iki kraujo, kad ant tiek susikelti emociją ir bet čia yra visiškai kiekvieno aktoriaus pasirinkimas. Dažniausiai tai nerekomenduojama savęs galvoti. Nerekomenduoju, bet dėl vaidmens. Jeigu tai padeda į vaidmenį įsijausti. Man padėjo. Čia yra visiškai individualus dalykas. Vieniem padeda, kitiem ne. Man asmeniškai padėjo, tai aš daužiau iki kraujų tos krumplius ir verkiau, ir kažkokius baisiausius prisiminimus bandžiau prisiminti, kad susikelt absoliučiai maks jaudulį, bet jo. O tokie rimti vaidmenys kažkaip tave paveikia kaip asmenybė, jo. Labai paveikia. Čia priklauso vėlgi nuo aktorius, ar jis pasirenka parsinešti vaidmenį namo, kaip sakom mes, ar jis pasirenka palikti uždarytą. Aš dažniausiai nešiojuosi jį su savim, kad tiesiog išmokčiau gyventi su juo ir kažkaip įsileisti artimiau viduj. Jo, tai jo, paveikia, faktas, kad paveikia, būna, kad ir nemiegi, būna, kad ir nenori valgyti, nenori nieko daryti, būni tiesiog užsidaręs ir gyveni su tuo kažkokiu kitu žmogum viduje, emociškai. Tai jo, tai tikrai paveikia, bet ir iš kitos pusės aš labai sustiprėjau nuo savo personažų, nes jie ir užgrūdina, ir duoda valios, ir duoda savikontrolės, ta prasme, vaidmenys tikrai papildo tave kaip žmogų, čia yra faktas. Ir aš labai dėkinga, kad pasirinkau šitą profesiją, bet jeigu yra tokių tarp šiam 9 žiūrovų žmonių, kurie mąsto stoti į aktorinį, tai apgalvokit. Nesakau, kad tai bloga specialybė, tiesiog sakau, kad emociškai ir fiziškai tu turi būti labai užsigrūdinęs ir labai pasiruošęs baisiem, ne tai kad baisiem, bet rimtiem dalykam ir pokyčiam rimtiem. Taip. Galiu paklausti, ponia aktorė. Pavyzdžiui, kaip būna bucinukų scenos, ane? Bucinukai tai, ane? Nu, šiaip bucki, tai žinau, kad tikrai duoda, bet ten, kur tie lezubiukai, ten tikri būna, ten būna taip oro, taip. Man neteko, bet visai. Tipo, kaip pasirenka aktoriai, jeigu jiem nepatogu su vienu kitu bučiuotis, tai būna fake, bet dažniausiai būna tikrai. Nu, nes čia yra toks dalykas, kuris, tipo, per daug nelenda į tavo kažkaip asmeninės ribas, tipo laižiakas, mes yra... Jeigu tipo man lieptų, tai man nebūtų problemas, nes tai nėra kažkas tokio, žinai, su sekso scenom jau aš išsigaščiau, kad ir su apsaugom mane tai kažkiek išgazdintų labiau, nes tai yra jau visiškai kitos privatumo ribos, o laižiakas tai ne, dažniausiai jie būna tikri, bet būna teatre ir taip, kad tada tiesiog pastukit veido kampą taip, kad nesimatytų. Ir tada tiesiog žanda. Jo, kine tai jau kitaip. Kine tai full. Iš arti, jo. Kine turi būti full. Jo. Kine turi būti full. Kas čia dar rašė? Nebent su Ryčka. Kada? Pagalvočiau. Kada bus galima tą piešinį perduoti. Susieksim asmeniškai.
psichologiškai sunkus darbas aktorystė, tada jo, absoliučiai Na, sunkus. žinai, tipo, bet koks darbas, tarkim, medicinai, tu su mirtim kiekvieną dieną susitartum. O, Tai čia irgi fuck, psichologiškai medicina, sunku, ta žinai. prasme, aš esu sakęs šitą ne kartą ir per streamus, ir šiaip kiek su draugais bendraus, kad sakau, medikai, tipo, aktoriai yra šūdas palyginus su medikais emocinė prasme, nes kiek tu turi užsigrūdinti, kad negana to, kad tu matyt, Ne, žinai, kaip tipo, miršta, bet kas- ir pranešt šeimai ir visi tie dalykai, žinai, tipo. jo, pranešimai tai nėra dar tekę, bet tiesiog dabar man mirtis, nu, nieko nebėra. Aš, nulis emocijų, tipo, maždaug, tipo, miršta. Bet čia crazy. Miršta pacientas, nu gerai, mirė viskas, tipo, Bet eini čia gal tu tvarkai. tiesiog nuo pačių mokslų, tipo, nuo to laiko, tipo, tu prie Užgrūdina, užsigrūdinti. tai- Nu, Ar tiesiog čia tu esi užsigrūdini, emociškai? pripranti, tarkim, nu, aš pradėjau dirbti birželį, mano pirma mirtis buvo Liepa, man atrodo. Tai jo, aš išgyvenau tą pirmą mirtį, kai man pirmas pacientas mirė, nes Bet nu, dabar metu būdėjai ir... jo, aš tu Kaip tai prižiūri veikia? tą pacientą, viskas, nu, jis tiesiog išeina, o tiesiog, nu, ir tu jauti, aišku, aš sapnavau, pavyzdžiui, savaitę sapnavau tą žmogų, matydavau jo veidą savo sapnuose ir jo įsivaizduodavau ir sunku buvo, aišku, bet po to tu miršta antras, miršta trečias, miršta ten daugiau, nu, ir tu tiesiog, nu, susigyveni su to ir tau tiesiog po to, nu, nulis emocijų, tu maždaug lieka. Nes mano mama dažnai darosi markerį dėl vėžio žymenų, tai ir irgi ir pasižiūri tą markerį, ar tipo nėra nieko, ir, nu, nes bijai. Nes kai, žinai, kai šeimoje yra tokiu atveju, kur nuo vėžio miršta, tai, nu, rizika Iš yra, karto. žinai. Jo, ir tu visai pergyveni, kad tik nebūtų tavo artimiesiam to, kad viskas būtų gerai ten. Tai va, tai aišku, šitas yra. Tai aišku, permastai viską. Tai jo. Tau labai geras dar klausimas, o nebūna, kad prisiriši prie kitų pacientų. Reanimacijai ne, nes šiaip reanimacijai visai didelė kaita būna. Nu, turim dabar vieną tokią pacientą, kur jau ten kelius mėnesius. Tai jo, šį prisirišiu, aš prisirišdavau labiausiai, kai dirbdavau kardiologijos skyriui. Aš dirbdavau dienom, nuo 8 iki 4, tai, nu, tai aišku, tu veži tos visus pacientus į tyrimus, su jais bendrauji, jie ten tau pasakoja apie save, apie savo anūkus ten. Tai aišku, tu prisiriši ir tu kai kitą dieną, o, vėl tu atėjai, ten džiaugiasi, šypsasi. Nes šiaip, ką pastebėjau, nu, kas jau ilgus metus dirba, tarkim, yra slaugytojas ar ten tos padėjos, nu, jie jau taip atmestinai bendrauja su tais pacientais, būna, kad iš ten net nenori bendrauti, ten maždaug. O aš ten ateidavau ten su tom močiutėm ir pakalbinu, ten jas ten parodo, ten, o čia mano dukra, ta anūkė žurnale, žiūrėk, ten pasaka, žinai, tipo. Nu tai aišku, kad tu prisiriši prie to žmogaus ir tau įdomu, ten, kaip jam sekasi, kaip jis ar pats veiko, ar viskas gerai. Tai jo, yra tas prisirišimas, kad apmastai ir grįžęs namo apie tai. Tai jo, tikrai. Bet čia šiaip, kiek sako, tai yra toks blogas įprotis, kad prisiriši prie pacientų. Bet žinai, tarkim, tas, kad ir tai, kaip tu sakai, žinai, kad tu labas pasakai, ten kaip laikotės, tam seneliui arba močiutei tai Jo. žiūri pakelia Jo. nuotaiką. Nu tikrai, mano mama dirba senelių namuose, tai aš kartais nueinu pas juos pabūt kartais, nu jie, tipo, sako, ateik pagrok, padainuok mum, pabūk su mumis ir sakau, gerai, tipo, aš nieko neveikiu ir kiek kartų nueinu, jie visada tokią šypseną ant Jo, veido turi, jo. kai tu juos pakalbini, nes jiem tiek te trūksta, kad, nu, kad jie būtų pastebėti ir kažkaip, žinai, užkalbinti ir jau jiem pakelia nuotaiką ir jie jau jaučiasi kažkaip kitaip Jo. ir būna patenkinti, tai tas labai miela. Jo, ir šiaip ką pastebėjau, tarkim, dabar turėjome irgi pacientą po operacijos ir, nu, jeigu būna ilga operacija, tai, nu, biškai susisuka protas. Kol atsigauna pilnai, tai ir jis ten klausinėdavo visko, nes jam gavos taip, kad jį išvežė kitą dieną į vėl ekstrinę operaciją, nes komplikacijos buvo. Tai jis grįžo po tos operacijos, tai nėra jo to gydytojo, nes buvo savaitgalis ir jis klausinėjo, tipo, kas buvo, kaip, kas vyko ir atėjo ten kitas būdintis tas gydytojas. Ir jis žiūri nieką tam senukui nepapasakoja, o jam, nu norisi žinoti, po kas vyko, kaip, kas buvo. Ir žiūri nieko nepasakoja, seselės ten ant jo reikia, nes jis ten muistosi, žinai. Ir man taip nervas ima, kai aš matau, kad, nu, taip trytina pacientas taip blogai, tai aš ten tiesiog, matėjau, ten viską papasakojam, nu, po kiek žinau. Sakau, čia va, jums tokią operaciją atliko, va, čia turi dabar tokį maišiuką iš žarnų išeinantį, čia pakaupęs išmetas, žinai, tipo,
Ir jis toks žiūri, tipo, ir sako, ačiū, kad tu man papasakojai. Ir jam jau ramiau, Tai užtenka tik taip. pasakyti tokį Taip. dalyką ir jis jau ramiau mėgos, žinai, naktį. Jo, ir pasakai, tipo, tipo, prašau, vat, nelieskit to kateterio, laikykit tą ranką, tipo, ištiesna. Ir jis laiko. Jo, nes jis ištraukinėjo tą kateterį ten kokius 3 kartus ir talo jau ta pilna krauja, nes tas kateteris, tipo, pradeda bėgti kraujas. Jo, ir jis, ir atrodo, tau tai reikia tik pašnekėti su žmogum normaliai, kad jis viską suprastų. Ko daug kas iš medicinos personalo, nepadaro. Tai mane šiaip užknisa matyti tą tokį aplaidumą kitų žmonių. Ir norisi, kad, pasikeistų. Bet tas ypač, žinai, yra su vyresniais Jo. medikais. Nes, tipo, aš kai gulėjau paskutinį kartą ligoniniai, tai turėjau 2 seseles, jauną ir vyresnę, kokį 60 tokių metų. Ta 60 matosi jau ant tiek atidirbus šitą darbą, kur jinai nieko nebeturi, tik pykti. Kur viskas ją biesina, man buvo kiek ten 15 berods metų. Jinai taip ant manęs rėkia, kur aš galvoju, tu dirbi vaikų skyriui ir tu taip rėki. Ir tada ateina ta jauna ir, žinai, jinai daro savo darbą, jinai taip nusišypso, žinai, kaip tu jauties, taip aš nesakau, kad reikia lyst, žinai, per daug, bet tiesiog ta paprasta šypsena, arba nebūtinai šypsena, tiesiog mandagumas jau duoda skirtumą, nebūtinai reikia rėktis, tada nors aš suprantu, kad tos vyresnės tiesiog tiek atsimačiusios, nes būna ir blogų pacientų, manau. Ne, ir žinai, kas Tokių, yra dar... žinai, kurie negerbė jūsų. Jo, tai šitas čia faktas, kur ten daužosi, siuntinėja, tai visas va. pusės. Tai aišku, kad yra tokių, tai... Čia, žinai, ne vien tas iš medikų pusės yra ir iš paciento. Kaip pats pacientas irgi bendrauja, tai šitas tikrai yra. Ir šiaip, kas yra, tai persinduoda šitas ciniškumas, visas persinduoda per kartas, žinai. Kai tavo mokytojas yra toks gydytojas, tarkim, tai, tu kažkiek vis tiek perimi šitą jo būdą, žinai. Ir tas ir yra, aš to ir bijau, kad neteks tik pakliūt pas tokį mokytoją, kuris, toks būtų. Toks, Kuriam nerūpi, žinai. Ar vyrų, kurie dirba su vaikais? Tas labai geras klausimas, ar yra vyrų, kurie dirba Jo, su vaikais, yra. ar tik moteris? Yra, tikrai yra. Bet šiaip daug vyrų gydytojų yra slaugų. Pavyzdžiui, dabar chirurgijos, kur aš noriu, tai rezidentūra dar 6 metai. Tai Tu nori būti chirurgė. Taip, tai iš viso gausis 12 metų. Gal kada nors jūs godutę operuos. Atveža, žinai, operacinę. Tipo, čia jūsų, kaip čia pasakyti, gydytojas, jūsų operuos ir taip godutė. Tiesiog, Aš tavo Trypus žiūriu. Na, bet turėtų šitas gerai būti. Jo. Labai juokinga. Man visada baisu, kad pas mane kada nors... yra buvę, bet aš su mano žinia, kad atėjo iš streamo chebra, bet aš kaip pagalvoju, jeigu ateitų, tipo, nežinomi žmonės į spektaklį, tai jaučiu išgriūčiau. O turiu dar vieną klausimėlį. Tu turi, kaip busima gydytoja, dabar dar tik gydytoja, bet po to chirurgija, nes eisi į tam tikrą specialybę. Tai tau reikia visas sritis apeiti, ar kažkokią tik tai dalį? Ne, mes mokomės viską. Viską. Jo, absoliučiai viską. Po to jau, kai specializuosies rezidentūrą, jau tada jau... Tai tu realiai prieš specializavimąsi turi visus Viską pagrindus. turiu mokėti, jo, viską turiu žinoti. Kokia. Jo, tai va aš šiaip biškai užknisa, nes tarkim, aš ten turiu visokius nervus mokytis, kai galvos, smegenų visokias veiklas, kur... Tai realiai tu mokai biškai apie psichologiją? Turėjome to, mes... Man atrodo, čia šiaip bendrinė tema, kurią reikia žinoti. Jo, ir šiaip mes dabar turim tokį modulį interprofesinį, kur mes dirbam kartu su psichologais, dirbam kartu su tais slaugais ir dar dirbam su... Užskrido. Su darbo medikais, kur... Darbo medikais? Nežinau, kaip paaiškinti dabar. Išstrigo šitas žodis tikslas. Ne, viskas gerai, sakyk, ką norėjai. Žodžiu, tai kad suprastumėm, kaip kiekvienas sritis veikia ir kad mokėtumėm dirbti komandai, žinai. Nes kas svarbiausia, žinai, yra medicinai, kad komandai mokėtum dirbti jo. Tiek, kad nebūtum individualus, žinai. Kokios srities chirurgija būsi? Noriu į abdominalus arba noriu į vaikų chirurgus. Tai vaikus operuot nori? Jo. Man patinka vaikai, žinai, bet man nepatinka tėvai,
Tai dėl to dar yra ir abdominalai mano mintys. O kas yra abdominal? Čia tipo apatinė Pilvas. pilvas. Jo. Ai, visas pilvas. Jo, visi pilvo organai. Tai tu apendicitą operavosi? Jo. Čia aš pasakojau, nes man apendicitą operavo, tai man jautri tema labai. Jo. O kodėl Okay. būtent tą pasirinkai, man va tas įdomu. Kaip tu nusprendai, kad chirurgija, ne? Nežinau. Tiesiog. Man patinka, šiaip, aš visą laiką jau nuo mažens norėjau kažkaip, pradžiai norėjau būti... Pjaustai žmonės? Jo, pradžiai norėjau lavonus pjaustyti. Man patikdavo patologija labai. Jo. Tai dar Tai tavo mortuary assistant labai patiko, ne? Jo. Tai, bet dar netekia yra būti skradime, bet jau noriu. Nes šiaip Bet esu... bus, ne, turėtų būti. Jo, yra kažkuriam 5 maros kurso teismo medicina, bet šiaip yra dar, pas mumis yra bureliai ir kiekvienos ryties. Tai... Labas čia stovai. Labas, čia. Labas, Lukai. Tai gali pasirinkti burelius, kuriuos nori lankyti. Ir tarkim, aš esu teismo medicinos burelį ir ten kas kažkiek laiko būna galimybė nueiti į tuos skrodimus. Bet ten labai labai mažai žmonių tipo gali eiti ir, nu, realiai ten užsipildo per 1 minutę visas sąrašas ir aš tiesiog Čia tipo ant tiek visi nori pamatyti pjaustamą žmogų? Taip, visi nori pamatyti skrodimą. Aš irgi norėčiau. Bet sakė, kas nueina, tai pusė išvirsta arba ir pusė Aš išeina būčiau laukan. tą išvirtus. 100%. Aš irgi būčiau dirbęs man pačiai, man Šiaip yra daug. įdomumas yra man. Nes tas kvapas šiaip, nu, nėra jis malonus. Tai yra čytas, tarkim, sako, kad Aliejų kažkokią. Jo, arba vazelino pasitepti, arba yra žvaigždutė. Ta žvaigždutė? Nu, tokia rusiška, toks tepalas rusiškas. Tiesiog žvaigždutė nupiešta ant viršaus. Ai, žinau. Jo. Žinau. Tai va šitą, arba Ten pasitepti. vietinis toks. Jo, pasitepti nosim tipo ir tada geriau tipo būna. Ir tada nejauti to Aš kvapo. tai mačius, ar tik tokia, ar kažkur, kad yra kažkokie eteriniai aliejai, kuriuos tipo chirurgai užsilašina kaukės viduj, Aha. tipo, kad galėtų uostyti visą laiką, kad, žinai, nereikėtų dylinti su kvapu. Kažkoks pavadinimas eterinio aliejaus. Šitas įdomus irgi smart. skamba. Bet Jo, bet nes tu tu realiai realiai tu šibiškinojo, dylini. kiek žinau. Nes tu dylini Tai su tikrai visokiais norėčiau. dalykais. Į daug kas, iš mano žiūrovų, tai daug kas žino, kad teko matyti kojas supūsę su kirminais man. Tai, nu, kvapas tikrai nėra... Ta prasme, Ramonėlė. Tikrai nėra ramonėlės. žmogus. Taip, Su kirminais. taip, žmogus ant tiek Kaip? apsileidęs, kad pasikoja su kirminai. Tai Tai ją tą koją amputavo? vieną koją amputavo, kita dar turėjo gyvų audinių, tai paliko jo. Okay. Jo, bet ten tiesiog visą koją išpūsi maždaug, tai... Gerai. O tai jis net turėjo jausti? Jo, būtent aš. Ne, tai, žinai, jeigu kirmėlės jau kojasi, tai manau, kad ten nervų nelabai yra gyvų, žinai. Buvo, tai dėl to ir paliko, tai vieną Tai amputavo, vienoj buvo, nes bet nieko kitoj nebuvo, nebebuvo jo. nervų, tai dėl to turbūt. Nu, ten jau viskas buvo išgraužta. Fuck, Net kraujotakos žiauriai tikroji blogai. kojų nebebuvo, tai... Labas, Jo, katastrofa. Tai jo, tai... Nu, aišku, sunku su to dylint ir tas kapas, žinai, ir šiaip, tarkim, kai visokias tokias su tom trofiniam opam kojas, kai perištinėje, tarkim, tos nekrozės pjausto ten. Ir tu, nu, gyvas žmogus, tarsi jis, nu, kad ir tu jį nuskausmini, nu, jis vis tiek jaučia, žinai, tą skausmą. Ir, nu, man skaudu šiaip žiūrėti, kaip taip. Ir šiaip nesuprantu, kaip taip žmogus disciplina, kad ten jiem kojas nepūva. Bet žinai. supūvo, tai tipo dėl nehigienos, Tiesiog nepriežiūro. Nu, neprisižiūrėjo. neplovė, ta prasme, kojų ir Tiesiog dėl to gulėjo, atsiranda ta močiutė bakterijos. bent jau, tai jinai, kaip suprantu, visą laiką tiesiog lovai gulėjo, Ai, okay. nejudėjo, nieko Ir nedarė. niekas jai nepažiūrėjo. Nu tai jo, nes įsivaizduok, pavyzdžiui, tu esi su pančiakom visą laiką kojo šunta, Nu, tai nejudi ir niekas nepažiūrė. ir nevaikšto, jeigu niekur, tai ką daugiau tai kojai daryti. Nagai įauga, surambėja, grybelis įsimeta labai greitai tada ir... Aš tada taip gerbiau šitą profesiją, fuck that, aš negalėčiau. Sunkiausias dalykas yra kvapas? Nežinau net. Turbūt man, jo, man Vienas tai tas tiesiog vaizdas nėra nepatogesnių švyktus. turbūt, žinai. Manau, kad Jo. prie vaizdo yra įprantama, Jo, prie jo. kvapo yra sunkiau. Bet irgi, manau, įprantama. Nu, žinai, Jo, pripranti. Aš, tarkim, pavyzdžiui, pradžiai išmatų kvapą negalėdavau pernešti. nu, aš įsivaizduoju. Jo, bet, nu, po to pripranti, na, aišku, yra ten tos bakterijos, ten, tarkim, yra tokia klostridija. Tai, nu, ten taip baisiai smirda ta bakterija visokia, ten veisiasi jinai, tai žiauriai smirda tas šūdas. Bet jo, tai yra tekę ne vieną kartą gaukčiat. Tiesiog, taip pakeiti tą plaujantą užpakalį. Oh my god, čia geras klausimas, o kur dedama tas amputuotas galūnės šiaip? Tai siunčia manos ištyrimui ir po to, nežinau. Tyrimui kam?
Psichologinė būna, tipo, kad jeigu būna kokia nors infekcija, tai tipo... Kad kokia ištart? Kokia buvo? Jo, bakterija kokia pasėlė, nu arba ima pasėlį tiesiog tepinuką ir tada siunčia, o pačią koją, nu ką žinau, į atliekas turbūt, nu tipo, nu ne tiesiog. Konteinerį su pilna kojų ir rankų, Tai seniau būtų pasakydavo, tiesiog eidavo į klinikų koridorių ir užseis, tai jis tiesiog koją mėtosi. Tai yra, buvo. Okay. Tai jo, nebaisu namo parsinešti kokią nors ligą. Ką tu Covidą parsineš nebent gali? Jo, aš 2 kartus Covidas parsinešti iš darbo. Bet šiaipgi... Bet šiaip jo, mes saugomės, jo, Šiaip kaukės nešioji, pirštinės visur užsidedi, ten eini praustos, ligons priuostą užsidedi. Rankas vis tiek labai dažnai. Jo, dezinfekuoji, po kiekvieno paciento tenkyti tos pirštinės, dezinfekuoji rankas, plauni rankas, nu tai Aišku, jaučiu rankom irgi ne kažką, žinai, na tiek dezinfekcinių. Jo, grįžo. Grįžo. Tai jo, tai sunku iš tikrųjų tokius va būna ir jeigu reanimacijai va tokie guli, tai tikrai sunku varkyti jos yra. Tai va. Baisiai. Jo, bet ir emociškai šiaip sunku. Man šitas darbas realiai sunkiausias, manau, pasaulyje. Bet manau, čia tiesiog laiko klausimas. Manau, vis tiek ateis laikas, Jo, kai tai praeiti prisitaikai, tiesiog ir jo, būk jo. akmeninį veidą tiesiog. Bye Jo. bye. Sveiki. Po vieną išvežė į morgą, kitą atsivežė. Iš morgo. Ne iš morgą. Išvežė į morgą, parsivežė iš morgo. Pagalbos skyrių. Bet čia crazy. Tuo prasme, 12 metų mokytis, mane šitas labiausiai... Nu, bet pagalvok logiškai. Žmogus... Ne, Gyvas. čia logiška Jo, viskas. gyvas Čia žmogus. apie logiką nieko nesakau, čia labai logiška, bet tiesiog kiek tu turi būti pasiryžęs tokiam, žinai, dalykui, pasišventęs. Padėti žmonėm, žinai. 12 metų studijuot, dafiga informacijos ir dafiga praktikos ir teorijos. Nu, Jo. tipo, man šitas neįtikėtina, aš tikrai man smegenis neišneš. Tai va, todėl niekada ir nematom, pavyzdžiui, labai greitai jaunų gydytojų. Jie Tai būna jau čia visiškai su amžium. normalu. Čia visiškai normalu. Nu, žmogus rėktų kaip kiaulė, jeigu neduotum anestezijos. Jo, ir tada skaičiau knygą apie kaip chirurgija vystėsi, kokia istorija jos ir seniau. Tarsi koją amputuodavo per minutę, tarkim. Ir be jokios nebūdavo seniau anestezijos, jokios nieko nebūdavo. Tarsi tau per minutę žmogui koją gali nupjauti. Taip, šitaip ir uždegina. Nežinau, tipo Uždegina. Nu, tipo, kad... Nu jo, aš suprantu, kad turiu omeny, bet šiaip crazy, kai pagalvoji, Tai... kaip senais laikais tai visą tai veikia. Jo, ir skaičiau ten kaip vystys, kaip tie pirmą anestetikai ten atsirado, tai jo, ir tais laikais net nebūdavo jokios antiseptikos, tarsi... Dezinfekcijos, ta prasme. Jo, jo. Vandenį pamakalai. Gerai. Muilo vandens. O kai muilo nebūdavo. Jo, tai Vanduo. tarsi chirurgai operuodos tais pačiais apdarais, kitus, tipo, su tais pačiais kraujais, apsitaškė, su to pačiu peiliu pjaudavo koją, su kuria kitą žmogų pjaudavo. Tai po vandenį pakišo ir Jo, taip tai pamažu. tarsi tai išgyvenamumas buvo žiauriai mažas po operacijų, Tai- dėl to vykdo žiauriai mažai operacijų ir tiesiog arba dar rašė, kad namuose daromos operacijos žymiai labiau pasisekdavo, negu kai darydavo tose amfiteatruose, nes ateidavo beveik kiek žmonių, kadangi būdavo labai retas dalykas operacija, tai būdavo Į teatrą? šimtai, jo, Bet taip pat šimtai žmonių žiūrėdavo, ne kaip aktorių pjauna. operacijos. Jo. Tai Wow. žiauriai įdomu, kaip pasakytai, kaip ir atrodo, kaip dabar viskas išsivysta, kaip patobulėja viskas yra. Bet kažkiek... Ir ten dabar su aparatais operuoja, su laparoskopais, kai... Nu, lazeriai visą. Jo, čia yra insane, Man kaip yra lazeriai yra išsivystę viskas. Ta prasme... Ypač, kai dabar šiaip labai, nežinau, jūs pastebėjot, bet šiaip labai daug streamerių atsiranda šiuo metu. Oi, Jo. labai kažkoks būdas. Kepasi tiesiog. Jo, vienas pakis atrodo, kiekvieną dieną vis naują pamatai, tai, nu, žinai, mūsų lietuvių community pitcho nėra toks didelis, žinai. Kiekvienas žiūrovas pasirenka, nu, kas jam labiausiai patinka. Taip, kas jam artimiausia, nes šiaip labai daug pasirinkimo yra. Jo, labai Ypač šiuo metu, ta prasme, ateini į Twitch'ą ir gali rasti beleką. Nepatinka Valorantas, eini, matai, kas Cesą žaidžia. Nepatinka Cesas, matai, kas Lola žaidžia. Tipo, visko yra just chattingai, yra viskas. Jo. Realiai visko, ko nori šiuo metu Lietuvos Twitch'ai yra. Čia Ar visą tai kokybiška, čia žiūrovų klausimas, nu, tipo, ką žiūrovai patys atsirenka, bet, tipo, kad yra pasirinkimo, tai tikrai. Jo, bet sakau, kaip kai žiūri tą streaminimą, ir tai dažniausiai matosi, kaip kas streamina, Niekas tokį atlyginę žaidžia. Helderis žaidžia Helderis, jo. kartais.
paprašyk. Jo, Helderio žaidimą. Tikrai užmatau. Žinot, koks keistas dalykas, kad Reikia. kol Šneka. girdėjau, kol nepradedi streamint, tol nesupranti, ką tai iš tikrųjų reiškia. Nes aš, pavyzdžiui, buvau silent žiūrovas, ką reiškia silent, memus kūriau. Kūriau memus ir stebėjau visada tiesiog streamerius ir maniau, kad tai labai lengva. Bet kai pati pradėjau streamint, ir tada supratau, kad iš tik labai daug darbo yra, Nes tai slepiasi dabar. nes yra visų pirma tie patys layoutai, kai juos turi susikurti, arba pasiemi šabloną. Bet čia yra tavo pasirinkimas, aš pavyzdžiui dariau viską nuo scratcho pati, pirmą ne, bet po to pati, kas irgi užėmė laiko ir pinigų, tada emautai, tada sugalvoti ir savo visą konceptą, nebūtinai, irgi tavo pasirinkimas, pavyzdžiui, aš su bulve. Čia yra mano dalykas. Nors mano vardas Ir čia tiesiog godutė, tipo, jo, tu realiai alternate personality, turi, tipo, atskirą visiškai. Tipo, ir aš turiu bulvę, tipo, tada yra visi filteriai, temos, konkursai, tie patys eurotonai. Taip, jeigu tu nori prasimušti, realiai yra, gali rasti beveik kiek monotoniškų, kurie tą patį daro, bet tu turi turėti savų idėjų. Jeigu nori prasimušti, turi kažko būti įdomus, žinai. Išskirtinis, kažkokį bruožą turėtų, kažkokį turi bruožą. kažkas traukti turėtų žmonės. Jo, nes, taip tai beveik kiek yra tokių, kurie, tiesiog žaidžia, be kamerą žaidžia tiesiog. Kamera yra crazy dalykas. Žinai, vienas ten gali savo profesionalumu kažkokiam žaidime, tipo, išsiskirti ten. Ir nebūtinai veidą tada reikia rodyti. Jo, nebūtinai turi su kamerą streaminti. Kitas nerealius ten just chattingus, tarkim, daro, žinai. Jo, vienas diskusijas veda, galbūt reaktina tiesiog, tipo, kur net nereikia, žinai, kad savo kažkokį gali kito žmogaus kontentą reaguoti ir žiūri įdomu žiūrėti, ir tiesiog komentavimą. Pavyzdžiui, Demiko. Kur, tipo, dažniausiai jisai išpopuliarėjo už savo komentarą. Ir jis tai jo kujenai daro, ir tai yra jo gysla, bet kaip rašo vis padoris, kad kiekvienas gyslelę turi. Tipo, mano gyslelė buvo mymai, tipo, aš nuo mymų prasidėjau, tada visi skirtingai turi. Visi turi skirtingus savo kažkokias savybės skirtingas, kurios atkreipia kažkaip dėmesį. Tai tas yra cool, tas yra faina. Ir faina matyti, bet iš naujų streamerių kalbant, faina, kai jie atsineša kažkokių naujų idėjų. Arba konceptą įdomų turi, arba tą patį įdomų just chattingą daro ir labai daug bendrauja, kad ir mažai žiūrovų labai bendrauja artimai su žiūrovais ir jau tai yra įdomu, nes tai atkreipia dėmesį. Tai man, kas įdomu, ką man būdavo sunku daryti, pamatau, kad koks streameris streamina ten su keliais, tarkim, žiūrovais ir jis tiesiog viską pasakai, pasičiatė, niekas nerašo, bet jis tiesiog kiekvienas tavo, tarkim, žaidimą ir kiekvienas savo actioną komentuoja. Tai man žiauriai buvo sunku persilūžti, pradėti eiti padaryti ir šiaip ne visą komentuoju. Tai neskeista, atrodo, tiesiog sėdi žaidi ir dar turi susakyti, aiškinti, kodėl tai darai, ką tai darai ir tas iš tikrųjų jau sudomina žiūrovą, kai tu... Taip, kai tu pradedi komentuoti, ir tu kai pradedi reakcijos kažkokias rodyti, reakcijos dar yra labai svarbus dalykas, jeigu tu sėdi poker face'u ir žaidži valandą, tipo neįdomu. Bent jau šiuo metu tai būna, kad tiesiog žaidži, pavyzdžiui, užsižaidži, kad tu tiesiog nebešneki, bet tam yra chatas, aišku, mes dabar jį turim, kuris palaiko tą gyvumą, tada paklausia, tada, taigi dar chatas čia yra, nes kai užsižaidži būna, taip, kad tiesiog įdomu. Tai nėra blogai, žinai, kai tu užsimiršti tiesiog nesusikaupi, bet yra tas kitas dalykas, kur žmogui tiesiog klopi. Žinai, čia yra jau tas kitas, kur... Pasileidęs, nežinau, kuris streameris, čia nesmė. Čia nepriimti asmeniškai iš karto. Įsijungia geimą, įsijungia garsiai muziką, kad ir savo ausinės ant streamas girdėti ir tiesiog kapoja volą. Darius! Bet aš taip darau, mikrofonas net Aš kai susinervinu, taip žoskai susinervindavau ant streamo, nėra pamirštas teorikai, mes visą laiką skaitom. Ir aš Valorantą žaidžiau ir žiauriai tragišką komandą, kur tiek užsitiltinau, kad irgi padariau taip, kaip tu sakai, užsileidau, bet tai, žinai, vienkartinis toks įvykis, kur jau geriau tada, žinai, bet vis tiek yra kontentas, nes tu nervinės ir juokingas. Bet kai tave žino, tai tipo, tada žiūri. Nes be konteksto iššokį, tai tada. Bet kai įsivaizduoji naujas vienas žiūrovas, tu tiesiog nešneki muziką paleisti, tu kapoji ir dar be kameros ir tiesiog, I love it. Jo. Kitas jungi. Šitas taip.
Aš kartais mėgstu pažiūrėti, tipo, įsijungiu kokį nors streamerį, kur rodo nefollow, nes aš realiai visus lietuvius follownus, bent jau stengiuosi, visus. Tada matau konceptą, kiek žmonių tuo metu tą dieną streamina, realiai. Nu, labai mėgstu statistiką. Penktadienio vakaras, šeštadienio vakaras Twitch'e yra boom time. Jo. Kur, tipo, atsiverti ir bet karas, kas tau įdomu, bent vieną. Tipo, nėra Republiko, yra Čestovas, nėra Čestovo, ten yra bulvių bulvė, nėra bulvių bulvės, ten yra dar kažkas, ten džyvinėlė. Ta prasme, ir tas listas eina ir ta prasme, tu gali rinktis tiesiog. Jo, visą laiką gali pasirinkti. Tas yra fan. Bet geriausia, tipo, patikrinam, ar jis žiūri bent jau chatą. Naujas, tipo, kažkoks streameris, kur, tipo, gal tik vienas, du žiūrovai, tipo, follow paspaudė, nu, alertas bus, alertas, nieko nesako. Okay. Tipo, lauki porą minučių dar. Nu, gal laginas tai. Jo, ne man. dėlės. Nu, tipo, 2 minutės, ne, nieko. Gerai, išjungiau. Man labai faina matyti, žinot, kai yra naujas streameris ir tu jam užmeti donatą, nu, tipo, kad tiesiog pasipuotin kanalą, ypač naujokui, ir pamatai tie, kurie nuoširdžiai reaguoja į tai, kur, kad ir eurą užmetis jau, oh my god, ačiū už donatą, ir tas taip miela matyti, ir taip smagu ir wholesome, žiūrėt, kur žmogus nuoširdžiai taip, žinai, reaguoja. Nes Valorantas yra aktualus šiuo metu. Jo, bet šiaip manau, čia banga. Čia yra, šiaip to pasme, teorikai gali pastebėti tą dalyką, kad žmonės tiesiog tam tikrą laiko tarpą streamo žaidžia tą Valorantą, nes pritraukia, kad jis mėgsta Valorantą žiūrėti, tada žaidžia kitą žaidimą, tai tiesiog tuo metu, kada žaidžia Valorantą, gali žinai, kas yra lengviau žaisti multiplayer žaidimus su kai streaming. Tarkim, ne kiekvienas yra galbūt žaisti single playerius. Jo. Single playerius streaming, nu tu turi irgi turėti gebėjimą. Tarkim, ir aš kažkaip, nežinau, aš žiauriai bijau streamint single player žaidimus, tipo, nes atrodo, kad niekas nežiūrės, atrodo, niekam bus neįdomu, žinai. Bet dažnai taip ir būna iš dalies. Jo. Žinai, kur, tipo, aš, pavyzdžiui, nežinau, kaip tau buvo, nes tu Life is Strange žaidėjai ne kartą ir dar žaidėjai šitą naują. Aš visas Life is Strange žaidėjai. Ir dar kažkokią naują dabar žaidėjai, kur ir su Goda žaidėt. Devil Me. Ir tipo, ir aš pastebėjau tiek tavo žiūrint streamą, tiek pati, kai žaidžiau Life is Strange, kad iš karto nukrenta. Tikrai nukrenta. Ir tada pajungi ir su Valorant nukrenta šiaip. Pas mane bent jau asmeniškai nukrenta, bet tu žaidė, kujenai, žinai, mane tai įdomu žiūrėt. Bet aš norėjau sakyti, kad Amelė parašė, kad just chattingas, kiek užeinu pas žmonės. Jo, visą laiką. Visus just chattingas yra man. Ne visada yra tipo, kad į just chattingą turi žiūrovai įsitraukti. Tarkim, nu pas mane būna, aš ten, tarkim, noriu vežti tokią temą, bet žiūriu žiūrovai, tipo, ne chatinam. Bet tu gali milkint, žinai, pati, bet tada reikia jau... bet, tipo, neištemsi tu, beveik kiek, tipo, atrodo, norisi, kad ir, tipo, žiūrovai įsitraukti ten kokią diskusiją vedi ir žiūri, nieks nebendraina. Tada gerai, jungiu žaidimą. Jo, nu tai einam žaisti, tipo. Jo, bet just chattinga tikrai yra geriausi streamai, aš sutinku su tuo. Taip ir yra. Per streamus, tipo, nesimato to, žinai. Nu jo. Ir kai ten pamato, aš ten visus apsikabindavau, ten 16. Mes komanda. Gerai. Ačiū jums labai. Ačiū. Buvot. Ačiū, kad būsit. Ateikite į mūsų šiaip streamus, apart Miglės, čia Miglės ne. Ačiū moderatoriam, kad buvo visą streamą, kad palaikė Nėra tvarką. Miglės. Va, čia aš. Kad palaikė tvarką čiate, tai labai vertinu jums visus. Kvepia pažastis. Ačiū Vipam. Nelabai. Lemba. Ir visiems. Loviu šiandien. Už klausimus, už tai, kad palaikot ir kad leidžiat mum kurti toliau. Ačiū. Biškinai. Bye bye.